Ir jisai su manimi yra būtent komandoje šešių seminarų, ką aš darau. Jis taip pat yra jaunimas misijoje komandoje. Ir, na, jis turi tris dukras ir aš turiu tris dukras. He's a real networker in Vienna. Jis tikras toks tinklininkas, bet ne sportininkas. So he has many contacts to many different people all over. Jis turi labai daug kontaktų, tinklų per visą Europą, ne tik Austriją. He likes to serve the greater body of Christ. Ir jis trokšta, jam patinka tarnauti dėl Kristaus kūno. He's an excellent translator. Jis yra puikus vertėjas. Sometimes he translates also at the ENC. Kartais jis verčia per ENC. And he loves video recording. Ir jam patinka daryti video įrašus. So he might come and visit you with his video camera. Taigi jis gali, nenustepkit, prieiti prie jūsų su kamera. He wants to find out so much about different people. Jam labai patinka sužinoti apie įvairius žmones. So he will teach you tonight. Šiandien jis sakys mokymą. And we look forward to hearing what he shares from the word of God. Taigi paklausykim, ką jis nori pasidalinti apie Dievo žodį. If people have a vision, they need a psychiatrist. Jeigu žmonėms rodosi vizijos, tai jiems reikia psichiatro. This is a statement from a former Austrian chancellor. Tai yra buvusio Austrijos ministro pirmininko teiginys, sakinys. He did not get re-elected. Jo neperinko. People didn't have the vision for having no vision. Tiesiog žmonės neturėjo vizijos, kad neturėti vizijos. If people have no vision, the nation perishes. That's what the Bible says. O Biblija sako, kad jeigu tauta neturi vizijos, ji išnyksta. And that's what the European Union today is. We have no more vision. Ir va štai tokia yra Europos Sąjunga šiuo metu. Mes nebeturime aiškios vizijos. And the bad thing is no psychiatrist can help us. O bėda ta, kad joks psichiatras čia negali padėti. It will take God to move in new ways into our nations. He will take what? It will take God to move in into our nations. Nes reikia Dievo, kad jis pajudintų, sujudintų tautas. In Germany, the discussion now after having formed a government half a year after the election is the following. Ir dabar, in Germany? In Germany, yeah. Vokietijoje po rinkimų sudarant vyriausybę yra tokios kalbos. The president and the chancellor say Islam is part of Germany. Prezidentas ir Vokietijos kanclerė sako, Islamas yra Vokietijos dalis. The interior minister says Islam is not part of Germany. O vidaus reikalų ministras sako, Islamas nėra Vokietijos dalis. They don't seem to have the same vision. Panašu, kad jie neturi bendros vizijos. But in reality it's a question about values. Bet iš tikrųjų čia esmė tai yra vertybės. What is the basis of our values? And Gavin already shared about this. Koks yra pagrindas mūsų vertybių? Jau Gavinas apie tai kalbėjo. Now today we will take a look at vision. How can this be? It can be a vision for your family or for your personal life. It can be a vision for your nation, even for the whole world. Ir šį vakarą mes pakalbėsime apie viziją. Tai gali būti vizija jums patiems, jūsų šeimai, gali būti vizija tautai ir netgi visam pasauliui. It's the same principle, but as Christians we should go back to the Bible. Principas tas pats, bet kaip krikščionys mes turėtume žvelgti į Bibliją. The word says, this is what Billy Graham, the famous evangelist who recently died at the age of 99, always said, the word says. Žodis sako, taip kalbėdavo žymus evangelizuotojas, Bilas Grehamas, kuris 99 būdamas neseniai mirė, žodis sako. So I will share a few examples from the Bible of people who had vision. Taigi aš pasidalinsiu keletų pavyzdžių iš Biblijos apie žmones, kurie turėjo viziją. Now, first of all, a definition. A vision is a clear picture of the end result. Pirmiausia, apibrėžimas. Vizija tai yra aiškus pabaigos rezultatas,
kokį rezultatą mes norime matyti pabaigoje, kur mes norime nueiti. And understanding how things should look like in the future. Ir supratimas, kaip dalykai turėtų atrodyti ateityje. And what needs to be done to get there. Ir ką reikia padaryti, kad mes ten patektume. And to have the conviction, yes, we will do this. Ir turėti į pasiryžimą, taip mes tai padarysime. And this conviction will be proven when you encounter hindrances. You will nevertheless hold to the vision because you know this is the way to go. Tas įsitikinimas bus patvirtintas, jeigu mes įveiksime bet kokias kliūtis ir pasipriešinimą. You're committed to walk towards the end. Reiškia, mes esame pasiryžę eiti iki pabaigos. Three people from the Bible I would like to mention. Aš noriu iš Biblijos paminėti tris žmones. Two applications of a vision with problems. Tai yra du pavyzdžiai, vaizdai apie vizijos, dėl kurių kilo problemų. And one, I would almost say, perfect application of a vision. Ir vienas pavyzdys, tai yra puikus vizijos pritaikymas. We can always learn from the mistakes of others. Visada galime mokytis iš kitų klaidų. The best way is to learn from our own mistakes. Geriausia, aišku, mokytis iš savo klaidų. We'll make plenty of them. Mes jų daugybę darome. But then we also have to look at good examples. Bet mes taip pat turime žvelgti į gerus pavyzdžius. And I would ask you, while you're listening, to also think about your own situations, of your community, of your family, of your life decisions, of things going on in your nation. Ir kol jūs klausysite, aš kviečiu jūsų pagalvoti taip pat apie savo pačių situaciją, savo asmeninę, savo šeimoje, savo bendruomenėje, savo tautoje. What I often do when I take notes of a teaching, I make some side notes here, things that need to be followed up personally. Something that just occurred to me and I write down a key word that I won't forget. Aš turiu, matot, užrašus, bet aš visada paraštėse dar pasirašau vieną kitą žodį, kuris man tuo metu kalba, kuris man tuo metu yra svarbus. And some of you it might occur to some of you, oh, this reminds me of that situation. Oh, that would be a perfect application. Then write this down and go with that thing then later in prayer and keep following the rest of the talk. Ir jeigu jūs klausydami ateis jums į galvą kokia nors situacija, aha, va čia yra puikus pavyzdys apie tai, kas kalbama, pasižymėkite ir paskui melskitės dėl to. My first example is Moses. Pirmasis mano pavyzdys – Mozė. I'm sure all of you know the Bible well enough to know that story. Manau, jūs visi pakankamai gerai žinote Biblijos turinį ir apie tą istoriją. His vision was set my people free. The liberation of a nation. Jo vizija buvo išvaduok mano tautą, tautos išvadavimas. You Lithuanians know what it means to be set free as a nation. Jūs lietuviai žinote, ką reiškia būti išvaduotai kaip tautai. It happened 100 years ago. Tai įvyko prieš 100 metų. And it happened again in 1992. 1990. Oh, you were the first ones, right. Ir tai vėl įvyko 1990-aisiais. How do you set a people free? Kaip jūs išlaisvinote žmonės? You just kill one oppressor. Nužudėte pavergėją. That's what Moses did. Tai padarė Mozė. He just killed that ugly Egyptian. Jis tiesiog nužudė tą bjaurų egiptietį. And then he had to run. Ir tada jis turėjo bėgti. Well, it took a few more dead Egyptians to set free the people of Israel. Prireikė dar poros egiptiečių, kad jie Izraelio tautą išvaduotų. But where was the problem? Bet kur buvo ta problema? Well, first of all, it was the timing. Pirmiausia, tai buvo laiko klausimas. He was just decades early. The time hadn't come for the vision. Tiesiog ta vizija tiesiog buvo per ankstyva, dar laikas jai nebuvo atėjęs. And it took a few years in the land of Midian to kind of revise his vision and to get new humility. It took what a lot? Revise
more time. Tiesiog prireikė daugiau, reikėjo daugiau laiko, kad apmastyti tą viziją. And the second, ir gauti nuolankumo. And the second problem that Moses had, he just applied the wrong methods. Ir kitas dalykas, Mozė greičiausiai ne tuos metodus pritaikė. The Red Sea would do the killing of the Egyptians, not the hand of Moses. Raudonoji jūra nužudė egiptiečius, o ne Mozė savo rankomis. Perhaps you have examples in your life where you acted prematurely. Jūs turbūt turite pavyzdžių iš savo gyvenimo, kai elgiatės taip, nu, truputėlį kaip nesubrendę. The mission, the vision may have been right on, but the time hadn't yet come. Vizija gali būti teisinga, viskas gali būti gerai su ja, bet tiesiog jai dar gali būti neatėjęs laikas. So your prayer should be. Taigi jūsų malda turėtų būti: God, give me patience. Dieve, suteik man kantrybės. Now. Dabar. Okay. That's my typical reaction. I want to get things done right now and immediately, and it's not always God's timing. Tokia mano tipinė reakcija. Aš tiesiog noriu, kad viskas vyktų čia ir dabar, bet deja, ne visą laiką tai būna. So, what motivated Moses was certainly not to get out of bad circumstances. He personally was in perfect circumstances. Taigi, kas motivavo Mozę, tai tikrai ne troškimas išeiti iš netinkamų aplinkybių. Iš tikrųjų, jo gyvenimas buvo perfect, puikus. He had the perfect job in his country. Savo šalyje, toje šalyje jis turėjo puikiausią darbą. Working side by side with Pharaoh. Dirbo greta, kaip sakoma, ranka į ranką su faraonu. One key ingredient of a vision may be that it's not for you. It does not serve your purposes. It does not serve your family. It does not serve your ego. Vienas iš tokių esminių elementų, galvojant apie savo viziją, reikia pagalvoti, ar tai tikrai man, ar ji gali pasitarnauti man. Ai, kad jinai netarnauja man, taip, ar nemaitina mano ego, nemaitina mano šeimos, bendruomenės ar panašiai. My second example is Joseph. Antras pavyzdys yra Juozapas. He had dreams as a young man. Kaip jaunas vyras, na, jisai svajodavo, sapnuodavo. Dreaming about his mother and his father and his 11 brothers bowing down towards him. Sapnuodavo mamą, tėtį ir savo 11 brolių besilankstančių priešais jį. The vision was right on. Ir iš karto atėjo vizija. His mistake was. Taip, ir o jo klaida buvo. Joseph's mistake was he shared the vision with the wrong people at the wrong time. Jis tiesiog tą viziją blogu laiku su netinkamais žmonėmis pasidalino. Netinkamu laiku su netinkamais žmonėmis. If God gives you something, be very careful with it. It's holy ground. Jeigu Dievas jums ką nors duoda, būkite atsargus su tuo, nes na, tai yra šventa. Keep it in prayer. Nešiokitės tai maldoje. Work through it with the Lord. Tiesiog pirmiausia, na, pereikit tai su Viešpačiu. Allow him to set the times. Tiesiog leiskite jam nustatyti laiką. Ask him to bring people into your life to confirm what you have heard. Melskite, kad jis atsiųstų žmonės į jūsų gyvenimą, kurie galėtų patvirtinti tai, ką jūs suvokėte. And if it doesn't happen soon, then perhaps it needs more prayer. Ir jeigu tai neįvyksta greitai, matyt, dar reikia melstis. So Joseph also was a man who was in a comfortable situation. He was a pampered son, you know, his father loved him, he had everything he wanted, but he got himself into problems. Kaip žinot, Juozapas iš tikrųjų buvo puikioje situacijoje, jis buvo gyveno puikiausiai prižiūrėtas, mylimas, bet na, susiklostė netinkamos aplinkybės. Well, God got him out of problems again and made him really the savior
for his time, for his generation. Na, Viešpats jį ištraukė iš tų netinkamų aplinkybių ir tiesiog padarė savo tautos gelbėtojų. My third example is a man who also came from a very comfortable situation. Trečias pavyzdys yra apie žmogų, kuris taip pat atėjo iš tokios labai patogios situacijos. He had everything he could wish for under the given circumstances. Jis tiesiog turėjo viską, ką galėjo tomis aplinkybėmis beturėti. He had a very highly respected job, lived in security, lived in luxury. Turėjo didžiulės pagarbos vertą darbą, buvo sėkmingas ir gyveno prabangoj. For 70 years his family had made home in a foreign land. Per 70 metų jo family. Jo šeima svetimoje žemėje tiesiog, na, svetima žemė jo šeimai tapo kaip namai. I speak about Nehemiah. Kalbu apie Nehemiją. At the end of 70 years of Babylonian exile. Artėjant į pabaigą 70 metų tremties Babilone. Actually the Jews in Babylonia they were doing well. Tiesą sakant, žydams Babilone sekėsi gerai. They lived in their perhaps ghettos, but it was a ordered life, everything had its structure. Jie gyveno na tokiose kaip getuose, bet iš tikrųjų gyvenimas buvo su, na, sutvarkytas, turėjo savo struktūrą. The theologians were active. Teologai buvo aktyvūs. So they wrote up new documents. Rašė naujus dokumentus. The Talmud came into existence in Babylonia. Talmudas buvo sukurtas Babilone. And they had almost forgotten about Jerusalem. Ir jie beveik pamiršo Jeruzalę. That was 70 years ago. Nes, nu, tai buvo prieš 70 metų. So he had everything he needed. Taigi jis turėjo viską, ko jam reikėjo. And then his brother went to Judea to take a look at Jerusalem. Ir tada jo brolis nuvyko į Judėją pažvelgti į Jeruzalę. And he came back and gave a report. Jis grįžo ir pateikė, na, ataskaitą. Nehemiah 1 verse 3. Nehemijo pirmos skyriaus trečia eilutė. Man jie paaiškino, išlikusieji pergyvenę nelaisvę tenai Judos rytyje atsidūrė skurde ir nemalonėje. Jeruzalės sienos pilnos spragų, o jos vartai ugnies sunaikinti. He was interested in things outside of his own direct area of interest. Jis tiesiog susidomėjo dalykais už savo interesų ribos. And he got a burden. Ir tai tapo tam tikra našta. Burden, yeah. A burden. Yeah. Verse 4. I sat down and wept. Ketvirtoje eilutėje skaitome. Išgirdęs šiuos žodžius, atsisėdau ir verkiau. There are some of you who are old enough like me to remember the fateful years of 1989. Manau, yra čia šiek tiek keletas žmonių, tokių pačių senų kaip ir aš, kurie prisimena tuos šlovingus 90-uosius. In the years before I had been working with Youth with a Mission and we had been doing outreaches to the East Bloc countries as we said in those times. Tuo metu aš dirbau tokioje tarnystėje jaunimas misijoje ir mes darėme misiją į rytų šalis, į tą rytų bloką. The woman who is now my wife traveled to the Soviet Union in 1980 to Murmansk and what was then Leningrad to pray and to look for ways whether it's perhaps possible to share a few words of the Bible with perhaps some passersby. Ir mano, na, viena moteris, kuri šiuo yra mano žmona, 80-aisiais metais nuvyko į tuometinį Leningradą. Tiesiog norėdama apsižiūrėti, kokia ten yra situacija ir galbūt pavyktų su vienu kitu praeiviu pasidalinti Biblijos žodžiu.
When I heard on the evening news that the Berlin Wall had come down, I had tears in my eyes. Kai per naujienas, per žinias išgirdau, kad griuvo Berlyno siena, aš apsiverkiau. I had friends in Eastern Germany. Rytų Vokietijoje turėjau draugų. There were East German young people I had evangelized in Hungary where we could meet them. Buvo žmonių iš Rytų Vokietijos, kuriuos aš buvau susitikęs Vengrijoje ir evangelizavęs, su evangelizavęs. And it really occupied my mind because this is something we had been praying for many years, now suddenly it came to pass. Ir tai iš tikrųjų užpildė mano mintis, nes dėl šių dalykų mes daugybę metų meldėmės ir tai įvyko. My wife was a bit irritated at that time. We just had our first daughter. Na, mano žmona tuo metu buvo šiek tiek suirzusi, mums buvo ką tik gimusi pirmoji dukra. And she was having her first teeth, and this gives parents no sleepless nights. Na, ir jai kaip tik dygo pirmasis dantukas, na ir žinot, kaip tėvam ten būna bemiegės naktis. And she couldn't understand that I was so concerned about things on the other side of Europe far away. 50 kilometers from us to Bratislava, by the way, far away, outside of, and I was occupied, and she was occupied with a child. Ir truputėlį buvo nesuvokiama, nes aš buvau susirūpinęs dalykais kažkur toli, nors iš tikrųjų nuo mūsų Bratislava yra už 50 kilometrų, ten rytuose kas vyksta, o ji buvo susirūpinus va čia, va, vaikas. Both of us were doing the right thing. Bet mes abu darėme teisingą dalyką. There are different types and different roles in families. Na, šeimose tiesiog yra skirtingi žmonių tipai ir skirtingos rolės. And as we were praying, laikas ir rolės. When we were praying for Eastern Europe, I would have never thought that I could stand here like this today and preach in freedom. Ir kai mes meldėmės tuo metu, aš tiesiog net negalėjau įsivaizduoti, kad va kažkada vėliau aš va taip pabūsiu rytų Europos valstybėje ir taip laisvėje galėsiu mokyti. When we have a burden, it's easy to pray. If you have a burden on your heart, then it's easy to pray. It just comes naturally. Kai mus slegia kažkokia našta, melstis lengva, tiesiog natūraliai. And that is what Nehemiah did in verse 6. Just he prayed to the Lord that he would hear his prayers. And he confessed the sins of his nation. Ir va štai ką padarė Nehemijas, kai jį tą naštą prislėgė. Jis tiesiog meldėsi už savo tautos nuodėmes. On November 9th, 1988, there was a prayer conference in West Berlin. 1988 vakarų Berlyne vyko maldos konferencija. And they confessed the sins of my nation. By the way, I'm German by birth. Ir ten buvo išpažintos ir mano tautos nuodėmes, nes aš esu šiaip pagal tautybę vokietis. And there are incredible crimes my nation has committed to the world. Ir iš tikrųjų yra didžiuliai nusikaltimai, kuriuos mano tauta padarė pasauliui. And you Lithuanians were the ones that we Germans attacked. Ir jūs lietuviai buvot vieni iš tų, kuriuos mes vokiečiai užpuolėme. And kept occupied and in bondage. Ir laikėme, okupavę, užėmę ir priespaudoje. I learned from Ruta today that 97% of the Jews were killed. Iš Rūtos sužinojau, kad Lietuvoje buvo 97% žydų nužudyta. That is tremendous guilt. Tai yra didžiulė kaltė. And all our nations have guilt to some degree in some cases. Ir visos tautos, na, jos turi kažkokią kaltę dėl kažkokiais atvejais ir dėl kažkokių situacijų. When this is confessed, God can forgive, and only then can he forgive. Ir kai tai yra išpažinta, Dievas gali atleisti, ir tik tada jis gali atleisti. To the day exactly one year later, the Berlin Wall came down. Ir lygiai po metų griuvo Berlyno siena. It was absolutely unplanned, just God made it so. Tai buvo visiškai neplanuota, bet Dievas taip padarė. And we all know what followed. Ir visi žinome, kas sekė po to. So, prayer.
Taigi malda. Next one is the petition. Antra, tai yra prašymas. Nehemiah had prayed, had found out about the state of Jerusalem and he prayed. And then a few months later he got his chance. Nehemijas, sužinojęs apie Jeruzalės situaciją, jis meldėsi ir po kelių mėnesių, na, jam pasitaikė proga. He was the cupbearer of King Artaxerxes. He was what? The cupbearer. Jis buvo, na, puodelio nešiotojas Babilone karaliaus. Cupbearers were always supposed to smile and to make good atmosphere in the presence of the king. Na, puodelių nešiotojai, na, kaip kavos nešiotojai, galim sakyti šiuo metu, jie visada turėjo tokie būti labai linksmi, besišypsantis, ypač karaliaus akivaizdoje. Every frown was punishable by death. Bet koks, va, toks, va, reiškia, rauktelėjimasis būdavo baudžiamas mirtimi. And Nehemiah was sad. O Nehemijui buvo liūdna. And the king asked about it. Ir karalius apie tai paklausė. That came very close to a death sentence. Ir tai buvo, na, labai arti mirties bausmės. Nehemiah explained. Nehemijas paaiškino. And the king did the most incredible thing. Ir karalius padarė patį neįtikinamiausią dalyką. What do you suppose? What do you want? Ko tu norėtum? Have you ever heard a dictator ask a question, what do you want? Ar kada nors girdėjote diktatorių klausiant, ko tu norėtum? Never happens. Taip nebūna. King Artaxerxes did that. O karalius Artaxerxes, didelis ilgas vardas, taip padarė, paklausė. And so it happened. Taigi tai įvyko. By God's design. Dievo troškimu. Why, yeah, he was so sad because of the state of Jerusalem. O Nehemijui buvo liūdna, na, dėl to, kokios būklės buvo Jeruzalė. It was a field of ruins. Nes tiesiog ten buvo griuvėsiai. Populated by foxes. Apgyvendinti lapių. Some foreign people living there. Ir kažkokie svetimšaliai ten gyveno. The Ammonites. Ammonitai. Today we would say the Jordanians. Dabar sakytume Jordano žmonės. Occupied, given to foreign people. Tiesiog užimta Jeruzalė, atiduota svetimšaliams. No longer a place for Jewish prayers. Daugiau nebėr vietos žydų maldoms. Not even a wailing wall, nothing. Net raudų sienos, nieko. And so Nehemiah knew something had to be done. Taigi Nehemijas suprato, kad kažkas turėtų būti, kažką reikia daryti. And so at the risk of his own life he asked the king that he would be the one to go to Jerusalem to rebuild the walls and to restore the city. Taigi, Nehemiah asked for permission from the king to that go. He could go. Okay. Ir Nehemijas tiesiog gavęs, sulaukęs tokio klausimo iš karaliaus, jo paprašė, kad karalius leistų jam vykti į Jeruzalę ir atstatyti jos sienas. You can read it yourself, chapter 2, the verses 5 through 9. Tiesiog galim tai perskaityti. Antras skyrius, 5-9 eilutės. And so he went. Taigi jis nuvyko. With letters in his hand. With what? With letters in his hand. Letters. Letters, permissions in his hand, documents. Travel documents, visa in his hand. Okay. Taigi jis tiesiog nuvyko turėdamas rankose, na, leidimus visus dokumentus. Recently I went to Turkmenistan, that's another ex-Soviet republic. It took half a year to get a visa for a one-week visit. Neseniai man lankiausi Turkmenistane, vienoje iš buvusių Sovietų Respublikų. Žinokit, na, man vos ne pusės metų prireikė, kad gaučiau vizą dėl to, kad ten galėčiau pabūti savaitę. By the way, when I got the call to work with Youth of the Mission, beje, kai buvau pašauktas dirbti su jaunimas misijoje, šioje tarnystėje, I also knew to
get confirmation for that vision because this would be a change of my life. Man taip pat reikėjo patvirtinimo šiai vizijai, nes tai buvo mano gyvenimo posūkis. A person with a technical education or suddenly wanting to become a missionary, that's a change of life. Nes žmogus, na, kuris šiaip yra dirbo švietimo srityje, staiga užsimano evangelizuoti, tai gyvenimo posūkis. And when I heard this from God, I said, Lord, there are two things where I will know that this is right. My parents will agree and my priest will agree. Ir kai aš gavau šią viziją, aš tiesiog maldoj sakau, Viešpatie, na, aš tikiu, kad patikėsiu, kad tai tikrai yra mano kelias, jeigu įvyks du dalykai. Jeigu mano tėvai sutiks ir jeigu mano kunigas sutiks. Because I knew there was authority. I wanted permission, I wanted advice. Nes man jie buvo autoritetas ir aš norėjau gauti leidimą, norėjau gauti patarimą. And the year before I had spent very little time in my Catholic church because I was around with free church people most of the time. Ir tiesiog paskutinius tuos metus aš buvau labai mažai lankęsis savo parapijoje, savo katalikų bažnyčioje, nes daug laiko praleidau su žmonėmis iš laisvųjų bažnyčių. But I knew God had called me to an ecumenical lifestyle and this included of course my Catholic priest. So I asked for his permission. Bet na, aš žinojau, kad esu tiesiog pakviestas į turėjau tą ekumeninį pašaukimą, bet supratau, kad turiu savo kunigo, katalikų kunigo paprašyti leidimo. So I explained everything to him and he said, taigi aš jam viską paaiškinau ir jis pasakė. If you think God called you, you must go. You must go. Jeigu manai, kad Dievas tave pašaukė, privalai eiti. And in case it's needed, I'll write you a document. Ir jeigu prireiks, aš tau parašysiu dokumentą. So in German and in Latin he wrote, Jo Hoffmann was baptized in my church, he's a good parishioner and I advise him, blah, blah, blah. Ir tiesiog jisai parašė tokį dokumentą vokiškai ir lotyniškai, kad Jo Hoffmanas yra puikus parapijietis, pakrikštytas ir kad aš jį siunčiu, rekomenduoju. So a real ecumenical visa, I still have that paper. Tokia tikrai ekumeninė viza, aš jį vis dar turiu ją. If you have a vision, jeigu jūs turite viziją, be sure to get confirmation from your authority. Paprašykite, kad ją patvirtintų jūsų autoritetas. There are exceptions and I'll mention one a little bit later. Yra, tam yra išimčių, aš vieną vėliau šiek tiek vėliau paminėsiu. But the general principle is be in submission to that person. Bet bendras principas būkite paklusnume tam žmogui. And if you are married, talk to your spouse. Ir jeigu esate susituokę, kalbėkite su savo sutuoktiniu. He or she is the most important authority in your life. Jis arba ji yra pats svarbiausias autoritetas jūsų gyvenime. So when you set out on this course, there will be opposition. Taigi, kai jūs pasirinksite tą kryptį, tikrai susidursite su pasipriešinimu. Especially if it's something unusual, if you're walking a path that nobody has walked before. Ypač jeigu tai yra kažkas neįprasto, jeigu jūs pasirenkate tokį kelią, kuriuo prieš tai niekas nėjo. Do you know how you can discern that what you do is prophetic? Ar žinote, kaip atskirti, ar tai, ką darote, yra pranašiška? Nobody will understand it. Na, niekas to nesupras. It will be weird, it's crazy. Bus labai keista, beprotiška. Building the walls of Jerusalem. you only have to... How? It's impossible, you can't do it. Atstatyti Jeruzalės sienas, kaip tai gali būti, čia neįmanoma. So, perhaps you have such a vision, so make sure to get good confirmation. Galbūt jūs turit tokią viziją, tai pirmiausia pasirūpinkit, kad ji būtų patvirtinta. And don't be afraid if people speak against it. Ir nebijokite žmonių, kurie kalbės prieš ją. And be prepared. Ir būkite pasiruošę.
1992 there were the World Soccer Games in Spain. 1992 Ispanijoje vyko pasaulio futbolo čempionatas. My international organization Youth of the Mission had a plan to have evangelism in Spain. Mano tarptautinė organizacija Jaunimas misijoje planavo ten Ispanijoje dalyvauti, turėti evangelizacijos misiją. And reading one of the newsletters I found out that I was supposed to lead one of the city outreaches. Ir beskaitydamas naujienlaiškį sužinojau, kad aš turėjau tiesiog vadovauti misijai viename iš miestų. Bruce Kluwer, the Living Stones people know him. He was my boss in Youth of the Mission and he had just proposed, "Oh, Jo Hoffman is a good person, make him the leader." And I had no idea what was coming. Bruce'as iš JNC, kas yra buvo JNC, jis žino, jis tuo metu buvo mano viršininkas ir mane žinodamas, jis sakė, aha, jo yra puikus žmogus, padarykime jį atsakingą už tą misiją. But I had prayed the year before and God said, go to Spain, learn Spanish and I'll show you the women who will be your wife. Ir, bet o aš dar prieš metus meldžiausi ir gavau tokį žodį. Vyk į Ispaniją, išmok ispaniškai ir aš tau duosiu moterį, kuri taps tavo žmona. No, it was not a black-eyed Spanish señorita, it was an Austrian lady who I finally married. Bet tai nebuvo juodaakė ispanė senjorita, o tai buvo puiki Austrija moteris. So that lady did some preparation in Austria with a team, with a pantomime team, and I did some preparation in Spain waiting for the team to come. Ta moteris, ji Austrijoje tiesiog ruošė misijai komandą, o aš Ispanijoje būdamas ruošiausi tą komandą priimti. So we had about 2 5-minute pantomimes and a whole summer to do performance on the main square of the city. Mes tiesiog ruošėm pantomimą ir turėjom 2 5 minučių pantomimas miesto aikštėje parodyti. Well, it ended up that we had people from all the world come to Valencia, to my city, to do outreach with us. Ir tiesiog taip atsitiko, kad visi žmonės tiesiog atvyko į Valenciją iš viso pasaulio, į Valenciją, į tą miestą, už kurį būtent aš buvau atsakingas. And we found out we had 2 half-pantomime teams of a large pantomime show. Ir tiesiog aš, Yeah, there were 2 teams who had done a large pantomime before, but it was only 1 half-team and another half-team. Mm-hmm. 1 half plus 1 half equals 1 team. Tiesiog taip atsitiko, kad iš tų žmonių, kurie atvažiavo, buvo pusė vieno pantomimos spektaklio aktoriai ir pusė kito pantomimos spektaklio aktoriai. Na, pusė plus pusė, nu tai kaip ir visi reiškia. And we even had a Spanish soundtrack on tape, you know those tapes. Ir mes netgi turėjom, na, ispanišką garso takelį. We only did not have a Jesus, so we had to recruit a Jesus from our Austrian team members. Mum tiesiog iš visų tų aktorių trūko Jėzaus. Taigi mum reikėjo kažką, na, susirasti iš Austrų, kurie atvyko iš Austrijos kaip Jėzų. So there was this young electrician who volunteered to play Jesus. Taigi buvo toks jaunas elektrikas, kuris sutiko toj pantomimoj vaidinti Jėzų. He's a bit older now. Na, jis jau šiek tiek vyresnis dabar. And he's the Archbishop of Salzburg. O šiuo metu jis yra Zalcburgo arkivyskupas. He told me, I still remember when I was being crucified in Spain. Aš sako, vis dar prisimenu, kai buvau Ispanijoje nukryžiuotas. It was so moving. It was so, so moving. Tai buvo taip lietė. Okay, this was one of the unintended results of our outreach in Valencia. Tai buvo tiesiog, na, vienas iš tų tokių neplanuotų mūsų misijos Valencijoje rezultatų. When you have a vision, do preparation as good as you can. Kai turite viziją,
pasiruoškite kiek įmanoma geriau. And if you only have 2-5 minutes pieces for a whole summer, God will provide. Ir jeigu jūs tiesiog teturit du gabaliukus po 5 minutės per visą vasarą, Viešpats vis tiek duos. And after all this came together, you have to share the vision. You have to communicate it. Bet kuriuo atveju jūs viziją turite pasidalinti, turite ją ištransliuoti. Nehemiah shared the vision with his fellow Jews in Susa in Babylonia. Ir Nehemijas savo viziją pasidalino su savo tauta, su žydais Babilone būdamas. And he obviously did a good time of sharing because he had people who said, "Yes, that is right, that is the vision." Ir, na, matyt, tas pasidalinimas vizija buvo laiku, nes žmonės, kurie išgirdo tą viziją, jie sakė, taip, tai yra teisinga, mes to norime. We have wonderful tools of communication today. Šiandien mes turime puikias komunikacijos priemonės. This is one. Štai viena. If you don't have this, jeigu neturit tokios, take this. Imkit tokią. Get on Facebook and share what God has laid on your heart. Tiesiog naudokitės Facebook'u ir pasidalinkit, ką Viešpats įdėjo jums į širdį. Get on WhatsApp and let your friends know. WhatsApp. Pasinaudokite WhatsApp'u, kad jūsų draugai žinotų, kas vyksta. Organize a weekly prayer. Organizuokite savaitės maldas. And work on the vision together. Ir kartu dirbkite dėl vizijos. And of course it depends what your vision is. If it's for your community, then find good ways to share it with your community. Find good ways to remind them again and again. Aišku, viskas priklauso nuo to, kam skirta jūsų vizija. Jeigu tai vizija bendruomeniai, dalinkitės ją su bendruomene. Nuolat apie ją priminkite bendruomeniai. We identified 4 points for our community at this time. Šiuo laiku mes tiesiog atpažinome mūsų bendruomenėje tokius 4 punktus. We put them on a PowerPoint and during every community meeting we show this on the screen so everybody gets reminded of the vision. Mes tuos punktus tiesiog sudėjome į skaidrę ir per kiekvieną bendruomenės susirinkimą mes tą skaidrę parodome. Kad žmonės, na, matytų ir prisimintų ir žinotų, kokia ta mūsų vizija. And if we read on in Nehemiah, the next verse opposition comes again. Ir skaitydami toliau Nehemijo knygą, matome, kad, na, kyla pasipriešinimas. They are being ridiculed. They are being persecuted. Juos išjuokė, persekiojo. Nehemiah's life is threatened. Kilo pavojus Nehemijo gyvybei. And to close up this part, my main vision for Austria. I came to Austria in the early 1980s. Ir aš kaip pabaigai, aš atvykau į Austriją 89-aisiais. My heart was for Christians of all denominations to work together, to evangelize together. Mano troškimas buvo, kad visų denominacijų krikščionis dirbtų kartu ir evangelizuotų kartu. Catholics and free church people. Katalikai ir laisvųjų bažnyčių žmonės. And it took about 10 years and then the first common large public outreach was started, a march for Jesus around Vienna. Ir prireikė 10 metų, kad įvyktų, na, toks pirmas didelis renginys, žygis dėl Jėzaus per Vieną. Johannes Fichtenbauer, many of you know him, was one of the main initiators, and Bruce Kluwer was the other one. Johannesas Fichtenbaueris, jūs jį daugumą turbūt žinote, tai yra Vienos arkivyskupas. Ir, atsiprašau. INC prezidentas. One of those, speak Jesus, yes. I said Archbishop of Vienna. Not yet. Dar ne. Ir Brusas, jisai, jie buvo vieni iš pagrindinių organizatorių. After we had marched around Vienna the second time,
Ir kai mes jau darėme žygį antrą kartą per vieną, we even had the mayor come by coincidence. Tiesiog taip atsitiktinai ėjo meras. He's a social democrat. Jis yra socialdemokratas. And so Johannes asked him, sir, would you like to share on the stage? And he agreed and gave a Christian talk, the mayor of Vienna giving a Christian talk during the March for Jesus. Ir tiesiog Johannesas paklausė jo, ponia, galbūt jūs norėtumėt ant scenos, na, tiesiog šitą pasakyti žmonėms. Ir jisai sutiko ir užlipęs ant scenos pasakė krikščionišką kalbą. Įsivaizduokit, Vienos meras, socialdemokratas, pasakė krikščionišką kalbą. The Catholic authorities were not amused. They did not like it. O katalikų vadovybei tai visai nepatiko. So Johannes got called into the general vicar. Johannes iškvietė pas general vikarą. At that time he was responsible for theological courses in the Archdiocese of Vienna. Tuo laiku jis buvo atsakingas už teologines diskusijas Vienos arkivyskupijoje. So basically was his boss calling him in and say, Mr. Fichtenbauer, we don't like what you do. Na, iš esmės jam paskambino šefas ir sako, ponia Fichtenbaueri, mums visai nepatinka, ką jūs darote. This is not how we understand ecumenical work should proceed. Mes ne taip matome, kad ekumeniškumas turėtų sklisti. We don't want you to continue like this. Ir nenorime, kad jūs toliau taip tęstumėt. Have you understood me? Ar jūs mane supratot? Johannes said, sure, I understood. Johannes sakė, taip, supratome. So he asked, the general vicar asked, and what will you do? O general vikaras paklausė, tai ką tu dary, ką jūs darysite? Johannes said, I will continue as I did. Johannes sakė, aš toliau tęsiu tą patį. Sorry, Mr. Fichtenbauer, you have not understood me. Atsiprašau, ponia Fichtenbauer, bet jūs mane neteisingai supratote. I understood exactly what you said, but you have not convinced me. Aš jūs puikiausiai supratau, bet jūs manęs neįtikinote. It was one or two years later we had this most severe crisis in the Church of Austria. Po maždaug metų dviejų turėjom tokią pačią giliausią krizę Austrijos bažnyčioje. The archbishop resigned. Atsistatydino arkivyskupas. And the youngest auxiliary bishop we had, who had just come to Austria, became the new archbishop. Ir tiesiog jaunas auxiliaras vyskupas, kuris buvo neseniai atvykęs, tapo arkivyskupu. Christoph Schönborn, a friend from the old charismatic renewal, dear friend to many of us. Kristupas Schönbornas, mūsų brangus draugas, jūs turbūt nemažai iš jūsų jį žinote. And he set the course for the most amazing ecumenical cooperation that a city that I know of has seen. Ir jis tiesiog davė eigą pačiam nuostabiausiam ekumeniniam judėjimui, kokį tik miestas gali įsivaizduoti. So if you have a vision, follow it through. Taigi, jeigu turit viziją, eikite. Expect success. Tikėkitės sėkmės. Carry it to the end. Neškite ją iki pabaigos. And believe God that he will fulfill all the things that you cannot do. Ir patikėkite Dievu, kad jis išpildys visus dalykus, kurių jūs negalite padaryti. Usually we can only do small things to bring big visions to fulfillment. Kartais mes galime padaryti tik mažus dalykus, kad didelės vizijos išsipildytų. But if we do the right things at the right time, God can multiply. Bet jeigu mes tinkamus dalykus tinkamu metu darysime, Viešpats padaugins. The most recent March for Jesus in Vienna 2 years ago. Pats paskutinis žygis dėl Jėzaus Vienoje prieš porą metų. We had the foreign ministry give a talk to the crowd. Per jį žmonėms miniai kalbėjo užsienio reikalų ministras. And he spoke about Christian values in politics. Ir jis kalbėjo apie krikščioniškas vertybes politikoje. He said to the organizers, wow, what a crowd you have here. He was very impressed. Ir sakė organizatoriams, oho, kokias jūs čia žmonės turite, jis tikrai buvo sužavėtas. He is now the chancellor of Austria, Sebastian Kurz.
Now. Jis yra dabar šiuo metu Austrijos kancleris Sebastianas Kurz. So God does additional things. Taigi Dievas tiesiog papildo. I have four more points, but don't have more time. I think that's a good. Dar turiu 4 punktus, bet panašu, kad jau nelabai turiu laiko. Yeah, no time. Shall I? No time. No time. Let's finish here. Taigi baigime. Will you finish with a word of prayer, Ruta? Ruta, gal malda užbaikite.